tiek atsikėliau. Ir atsimenu, kad vakar mums bičiuliai nepapasakojo dar esminės problemos, ko dar nespėjau pasidaryti kambarį, kad šitie žemėlapiai ant lubų geriau atrodytų. Tai yra LED apšvietimas iš kampų. Matot, kaip blyksi. Ir esmė, kad nesireguliuoja. Nes yra šitos lemputės nedimeriuojamos ir viskas. Daryk, ką nori. Nes šitas būtent apšvietimas ir skirtas, kad paryškintų tos žemėlapius ir kambarys būtų netoks mažesnis, nes kai lubos apšviestos, tai visai kitaip atrodo. Tai dabar jau atsiuntė iš varlės per vieną dieną ledus. Lemputės tik reikia atsimti dabar. Varau į Jonavos gatvę. O! Mano kilimukas. Kam išmest, kai gali, kai oligarchas laiptiniai būti? O! Pasakyčiau kilimą taip. Senai padėjo laiptinės vakar naktis broliu prižvengiam. Ai, beje, matėte tą bairį, kad senukai nesustabdė savo veiklos. Vakar skaičiau straipsnį, tai padarė jie savo parduotuvės, kad nes, nu kaip, karantinas dabar leidžia tik tais maisto parduotuvėm vykdyti veiklą. Ir senukai padarė, kad jų dabar pagrindinė veikla yra maisto prekyba, nebe statybinės medžiagos, tai pardavinėja maistą senukai. Nu, jie visą laiką biškį turėjo to maisto, bet ta prasme, kaip banginiai išsikalinėja, tai čia tas pats lyg, nežinau, grožio salonas pradėtų pardavinėti šaltą alų ir čeburekus, nes tai matysim, ar leis vykdyti senukams veiklą ar ne. Tada reikėtų atsakyti klausimą, ar mums reikia to karantino, jeigu kiekviena parduotuvė gali šitaip, išsikalinėti ir registruot kaip pagrindinę veiklą maisto prekės, tai tada kiekvienas žmogus gali kiekvieną parduotuvę nueiti, nu ir tada jau nėra to karantino, nėra tų apribojimų. Tai toksai, čia nežinau, sviestas sviestuota. Nu va, iš Gitomos pasiėmiau, viskas supakuota, gražiai. Kaip tik padavė žmogus, sakau, kaip dabar dėl tų blokelių, sakau, man va, nusprogo ledai. Tai jo, sakau, nueisi veba ir išsirinksi, šiaip tau reikia tik tiesiog galingesnė, todėl tau ir sprogo jisai. Okei, sakau, ieškosiu. Sakau, tai jeigu šiandien užsisakau, rytoj bus surinkta? Jo, sako. Okei, darau. Nu štai, dabar jau lempos normaliai valdosi. Aišku, tiek man niekad nereikės. Užtenka turbūt ant minimumo laikyti. Ir tai norėsiu gal net dar mažiau tos šviesos. Bet čia toksai va gaunasi žemėlapio apšvietimas. Tik man biškį nepatinka, kad jos truputį burzgia tos lemputės. Lempački nelabai maloniai. Negaliu pilnai pasakyti, kad šitas darbas pirmas LED lemputės galėčiau jau ištrinti. Taip kad, nu. Bet tas yra truputį fainai tarp šalto ir šilto. Nežinau, kaip jums atrodo, bet man visai taip gerai atskamba tarp šiltos spalvos ir šaltos spalvos. Tarkime, būtų duodu maksimumą. Nes jeigu dėčiau į šonus šiltą spalvą, tokią kokią čia yra, pas mane. Čia yra 2,7 ar 3,000 lumenų, o tos yra po 4,000 lumenų. Aišku, kambario apšvietimas labai smagiai atrodo. Dar ledus, kai susitvarkysiu. Nu, bet studija turėtų būti realiai apšviesta. Stipriai.
vien dėl kameros, kad vaizdas gerai atrodytų. Nu ir užsisakiau dabar naujai maitinimo blokelį, nes šitas blokelis yra tik tai 60 W, o čionais pajungta buvo, jeigu skaičiuojant, kad ledas yra 7,5 W, bent jau taip prašo. Skelbimuose tai prašė iš to žmogaus, kurio pirkau, tai 7,5 kart 13,5 gaunasi 101 W. Ir aš pajungiu ant 60 W, todėl man iš dalies per gerą parą ir nusprogo. Tai dabar užsisakiau 120 W pultelį, maitinimą ir tuo pačiu pultelį. Tai ten nebrangiai gavosi, ten šių dienų turėčiau gauti ir tada pasikeisim. Na tai čia biškiai atsiplieš tų, nusims, susimontuosiu. Ir turėtų tada ledai gerai veikti, nes patys ledai nemanau, kad jie nusprogo. Kas tai lemputė gali atsitikti? Nu va, vlogelis kepa. Ką reikės padaryti, tai vis neatsisinčiu dainų. Čia paskui mano darbai. A, dar sumaketuoti grandinės žvaigždės, tai jo. Aš galvoju galvo šito vietoj tokioj reprezentatyvioj, kuri bus visą laiką už manęs kaip vloginu. Tai sumontuoti žvaigždės ir grandinę. Beje, šiandien kaip tik tas jubilėjinė ta diena, kaip lygiai prieš metus grįžau iš kelionės 17. Tai kalba eina apie šitą žvaigždės. Va. Nu, kas dviratininkai tai tikrai supranta, kas yra per daiktas ir kiek jis yra nusidėvėjęs. Tik tais aš toksai biškį apsileidęs per metus laiko taip ir nesugebėjau savo žvaigždžių pasikabinti. Mailus angaliukai. Šiprelį čionais tai gali pirštą prasidurti. Mestum į medį, tai įsmeigtum. Aš dar vadinau kaip tik ninzė žvaigždutės. Tai su šita kasete aš numyniau su viena kasete ir viena grandinė aš numyniau 11 tūkstančių kilometrų. Pirmi 8 tūkstančiai kilometrų, 8 buvo visai geri, tarsi visiškai geri 8 tūkstančiai kilometrų, visiškai nieko. Tada 9-10 tūkstančių kilometrų toj riboj jau turėjau kitalioti daugiau bėgius, kad nepermušinėtų ir panašiai. Paskutinis 1000 kilometrų, tai žinokit, jau visiška pornografija. Ten jau buvo, taip lietai turi įsibėgėti, kad nešaudytų. Nes jeigu pradėdavai minti greičiau, tiesiog... Tai ir taip pereina, tai turėdavai labai lietai įsibėgėti. Nu, žodžiu, kosmosas. Tai... Buvo toksai kaip ir pusiau testas, kiek gali va žvaigždės atlaikyti, tai 10 tūkstančių gali. Aišku, priklauso nuo kokybės ir panašiai, čia pas mane nieko blatno, Shimano, bet va. Tai aš galvoju šitą maždaug tokiu principu, kad tai prie sienos, tada priekiniai švaistikliai šitoj pusėj, ir tarp jų jungsis grandinė. Ir toksai bus įtempimas. Ir visai, manau, gražiai atrodytų. Nes, nu, blemačkai. Man šita žvaigždutė svarbi labai. Ai. Ir šiandien atsinaujinau savo miegmaišį. Turbūt, kas sekė Skandinavijos kelionę, kas sekė Dunojų, matėt, ką aš naudojau. Aš naudojau Husky Annapurna. Husky Annapurna yra vienas šilčiausių jų miegmaišių rinkoje, bet aš dabar pasiėmiau dar šiltesnį. Boom! Husky Proud. Jeigu matot, -29 laipsnį Celsijaus. Žinoma, čia yra tiesiog extreme.
Extreme minus 29, Limit minus 11. Limitas tai yra ta temperatūra, su kuria tu komfortiškai miegi su rūbais. Tai aš taip įsivaizduoju, tie rūbai tai turėtų būti kaip ir termo rūbai, kaip ir. O limitas, o komfortas, tai kai gali net nuogas miegoti. Tai čia tikrai šitas skaitosi apskritai kaip iš sintetinių. Kiek žinau, jis yra sintetinis, tai truputį mažiau bio vandens, bio mažiau drėgmės ir mažiau kaupia drėgmės negu lyginant su pukiniais miegmaišiais. Tai, nu, išbandysiu, tai šitą miegmaišį imsiu į 3 dienos miške, į kelionę, manau, nelabai apsimoka tokį imti miegmaišį, vis tiek jisai yra žieminis, o čiliai man tikrai tokio nereikia. Kas liečia, kad ir va tokia kelionė kaip Skandinavijos, irgi Annapurna, jisai truputį yra mažesnis. Šitas, man atrodo, nu gal šiaip ir labai panašus. Kas liečia dydį, nu gal biški didesnis, bet kas liečia svorį, tai žinokit, Annapurna miegmaišis, kuris komfortas truputį mažesnis yra, jisai sveria tiek pat, 2250. Tai dar netestavau, žinokit, viskas su etikete, tai tikiuosi išbandyti aš jį iki naujųjų metų, bus įdomu, bus mano nauja kaldra. Ne šiaip tos va, visos temperatūros, kurios rašomos, tai iš dalies tu turi miegoti ant kilimėlio ir su termo rūbais. Su tokiom sąlygom tu miegi tą miegmaišį ir yra tos matuojamos temperatūros, kiek tu gali prabūti ir panašiai. Kas yra komfortas, kas yra ekstremalus komfortas. Daug kas maišo, va, pamato, o čia minus 20, minus 30 laipsnių gali atlaikyti, iš karto griebė, nesusimaišykit. Kas liečia extreme temperatūrą, kas čionais yra minus 29, tai pasakysiu taip, prie minus 29 jūs miegodami šitą miegmaišę, jūs turėtumėt pagal visą teoriją pramiegoti kokias 2 valandas maksimum ir tiesiog išlikti gyvi. Taip, išlikti gyvi, nes tai yra pati ekstremaliausia temperatūra, kad jums tiesiog reikia praleisti naktį ir šalčio nesušalt, nenumirti. Tai jisai toks tai va, yra ant gyvybės palaikymo, galima ir taip įvardinti. Tai nereikia į tą ekstremą temperatūrą labai žiūrėti, visą laiką žiūrėkite į komfort arba limit. Komfortas yra pats geriausias saugiklis. Tai pagal jį ir galite įsivertinti. Nors iš kitos pusės, pavyzdžiui, dabar Huskys pradėjo gaminti labiau tas realesnes temperatūras. Nes pavyzdžiui, mano Annapurna komfortas yra minus 12. Bet aš komfortiškai miegu prie minus 4. Tai 8 laipsniai pabėga. Ir čia komfortas yra minus 3. Nors miegmaišis brangesnis ir storesnis. Ir minus 3, o Annapurna minus 12. Ką tai reiškia, kad nu, jie padarė realesnius testus ir panašiai ir surašė realesnius skaičius. Tai dabar gal tikrai visai realu nuogam miegoti prie minus 3. Tai nežinau, kada dabar turėsi minus 3, bet išbandyti šią žiemą, manau, pavyks ne kartą su šito miegmaišiuku. Nu, yra skirtumas. Aišku, šitas mažylis, ką čia nais rašo, va, matot, high comfort minus 12, nu, truputį nerealų skaičiai. High comfort šitu yra koks minus 2. Minus 3. Low comfort 19, nu jo. Ir extreme 29. Tai jeigu lygintume dydį, nu, yra tikrai skirtumas ir ilgio, ir pločio, bet reikia vertinti tai, kad aš šitą miegmaišį pramiegojau netoli metų. Net,
virš 300 dienų pramiegojo šiame. Čia net nepraplėštas. Tai suprantama, kad Anapurna yra jau ir pakritęs, pasidėvėjęs, susispaudęs daugiau. Nu vis tiek ta sintetika viduj irgi susispaudžia. Tai jisai kai naujas buvo, biški putlesnis, taip, vis tiek finale šitas yra didesnis, bet ir šiltesnis. Ar imčiau šitą į dviračių kelionę? Nežinau, sunku pasakyti. Kaip jisai priglūstų prie mano dviračio, kaip jisai man pačiam, ar tikrai verta, ar neverta. Nes daug kas atsimeno, kai aš pasiėmiau, kaip Šaika pamatė, kad aš pasiėmiau Anapurną į Skandinavijos kelionę. Aišku, kelionės pradžia buvo šilta, ten 25-30 laipsnių, visi taip galvoja apie mane, sako, kam tu tokie mėgami šį žieminį. Po 2 savaičių aš jau myniau ties 5 laipsnių temperatūrą, 10 laipsnių temperatūrą ir tas mėgmaišiukas, žinokit, man labai atitarnavo. Bet jeigu kalbam apie, aš šiaip mėgstu šilmą, tai net jeigu keliaučiu kokią pietų Italiją, gal tokio neimčiau ar tokio, bet labai labai nesusimažinčiau ties mėgmaišiu. Nes kelionėse tai nėra kažkoksai savaitgalinis išvykimas, kai tu pats esi iš savęs pasikrovęs energijos, turi normalią mitybą ir tiesiog savaitgaliu išvyksti su prasta mityba, tarkim, ir tu to neturi didelio išsekimo. Bet kai kalba eina diena iš dienos, minimas iš minimo, ir tu kas naktį mėgi mėgmaišį, tau automatiškai būna vėsiau, nes tu arba nepavalgęs, pavargęs, išsekęs, mityba prastesnė, kūnas mažiau gauna energijos ir kai mažiau energijos, jisai mažiau iššyla ir tau pačiam būna dažniausiai labiau šalta. Taip kad stari mėgmaišiai yra gerai. O, tikiuosi nenobodit čia jums paskaitėlė apie mėgmaišiukus. Šiaip čia mano tema, mano mylima tema. Man mėgmaišis tai prie širdies glausk. O šiaip tais einu jau kelti vlogą. Ačiū už jūsų klausimus. Jeigu dar turit kažką, klauskit, rašykit, pabandysiu ir to atsakyti. Vis tiek karantinas, čia kažkokių stebuklingų veiklų neprigalvosiu, bet va, gal jums pavyks kažkiek man savo patirties jums perduoti. Tai ačiū už jūsų laiką, ačiū, kad prenumeruojat ir susimatom rytoj. Čiau.